Keturis dabar, kaip jūs vertinate? Taip, vertinu iš 39, kurie buvo išsiųsti į Jungtinės Amerikos valstijas, likę 4. Bet visi esmė, tai Jungtinėms Amerikos valstijoms buvo pateiktas melagingas prašymas. Dabar grįžus iš JAV, aš turėjau galimybę susipažinti su byla. Tai ekspertizės akte nurodyta, kad Mišausko sužalojimai padaryta 4 dienos iki įvykio. Tai reiškia, buvo meluojama. Video įraše matosi, kad aš stankūnaitės nespardau kaltinamajame akte. Ir ekstraditės prašymė buvo nurodyta, kad aš įspyriau ne mažiau 5 kartus. Tai jūs laikės jūs tą video įrašą pamatysite. Yra ne vienas video įrašas, yra keletas video įrašų nufilmuotų iš skirtingų ponio 5 namų vietų. Matosi, kad aš nespardžiau. Matosi, kad jie prievarta. Negana to, vaiko teisių apsaugos tarnybos darbuotojas Didžbalienė ir Talalienė abidvi naudojo prievartą prieš Deimantę. Jūs sakėt, kad jachtą ir nematėjo įrašą. Lietuvos valstybė nepateikė įrašo, jie tik tai nurodė kaip parodą, kad mes turime įrašą. Tai šiuo metu aš turiu, aš išsiunčiau į Jungtinės Amerikos valstijas ir Amerikos ambasadą, jau pamato, man labai svarbu, kad mane nuteisė, bet tai normalioje valstybėje nevyksta. Jie Amerikai, jie meluoja, kad aš Mišauską sužalojau ir kad aš spardžiau, bet taip nėra. Jūs laiškai užsiminėt apie tiesos paieškas, ne pašventimą savo gyvenimą, ką jūs turit minty? Tai dabar pirmiausia, tai mano kalba, žiūrėsiu, aš vis tiek ieškau. Tai dėl to ją reikėjo pradanginti, jeigu nieko absoliučiai nebuvo. Tai ar taip vaikus ima, ar taip vykdomi sprendimai. Tai ar tą kartą, ar jūs pamatysite, dėl įrašo ir jūs savo akimis įtikinsite. Visi kaltinamajame akte ir ekstradicijos prašyme nurodyti liudytojų. Vaicekauskinės, Stankūnaitės, Kalalienės, Didžbalienės, Černiausko, Gužausko, kitų policininkų parodėme, visi yra melagingi. Jūs pasitiko plojimais, kaip matot, kaip jūs? Tai aš žinau, kad dauguma supranta, kad ne aš turėčiau būti šitam teisme teisiama. Tikrai ne. Tai man atrodo, ar marga, ar ne marga, tiesa visiems yra vienoda. Jeigu jūs būtumėt mano vietoj, man atrodo, jūs lygiai taip pat elgtumėtės ir ieškotumėt byloje, ar tai yra teisinga ar ne. Tai jeigu video įrašas rodo, kad aš nespardžiau, kad jie naudojo prievartą, tai ar yra normalus jūs Jungtinės Amerikos valstijas ir meluoti? Kaip jūs dabar laikotės ir jaučiatės trumpai? Sakykite, jūs nesidėlite to laiko, kad važiavote į Ameriką ir dabar kiek laiko vėl bus teisme? Sugaišta tiek laiko? Nesigailiu, nes 35 kaltinimų neliko. Tai kai kurie tie kaltinimai buvo laisvės atėmimas iki 10 metų, iki 8 metų. Tai jų nei vieno neliko, viskas buvo melas. Jums dabar yra žinoma mergaitė įsigūrė? Kaip dienas leidžia dabar? Kokia jūsų pasdienybė? Nieko neleidžiu. Tai nieko dabar, tai vėlą skaičiau. 20 tomų, tai viešo kluva kartuojasi ir kartuojasi. Tai kaip ir ta vyla visa paruošta. Tai nereikia 10 kartų dėti tų pačių dokumentų. Skelbia, kad baisiausios apimties vyla, bet iš esmės tai visa esmė yra video įrašai. Visa kita yra tik tai tuščios kalbų. Man vis dėl.